Kągi, vakaras prasideda. Aš noriu pasakyti, kad ne kiekvienas, kas savaitgaliais išvažiuoja pasipuikuoti miestą su čioperiu, gali vadinti save baikeriu. Taigi ir ne kiekvienas, kas dalyvauja šį vakarą koncerte, gali prisipažinti, kad išpažįsta tą gyvenseną ar propaguoja tokį muzikinių stilių. Tačiau vat, pirmoji staigmena, žmogus, kuris išėjęs dabar į sceną, jūs puikiai pažįstat. Tačiau jis sakė, kad būtent nuo šios muzikos prasidėjo jo muzikinė karjera. Aš nepasakysiu, kas tai, bet jūs atspėsit, žinoma. Ir muzikinis projektas Nirvana. Labas vakaras, mėlėjai. Antras bandymas. Labas vakaras, mėlėjai. Ir trečias. Labas vakaras. Pradė. Rape me, my friend. Rape me. Rape me again. Rape me. Rape me, my friend. Rape me. Rape me again. Morališkai ruošiamės. Jeigu turite kairę ranką, pakelkite į viršų kairę. Dešinę turite, pakelkit. Ir visi. 1, 2, 3, važiuojam.